Radio laida Aš už Klaipėdą. Pokalbiai su Klaipėdos Neptūno žaidėjais ir treneriais. Istorijos herojais. Ryškiausiamis Klaipėdos krašto asmenybėmis. Ir tais, kurie visada yra su Neptūnu. Sveiki Klaipėdos Neptūno gerbėjai. Su jumis sveikinasi radio laida Aš už Klaipėdą ir aš Balys Migelskas. Šiandien laidoje pokalbiai su naudingiausiu Lietuvos krepšinio lygos ketvirtfinalių serijos žaidėju Mindaugu Girdžiūnu ir klaipėdiečių olimpinio čempionu Modestu Paulausku. Radio laida Aš už Klaipėdą. Neptūnas į LKL pusfinalį žengė ketvirtfinalio serijoje 3-0 palaužė Utenos Juventus klubą. Kovingi ir įdomias kombinacijas puolime mėgstantys aukštaičiai šioje serijoje buvo surakinti Uostamiesčio ekipos gynybos gniaužtuose. Vidutiniškai mačą klaipėdiečiai laimėdavo 19 taškų skirtumų, o į savo krepšį varžovams leisdavo įmesti tik 67 taškus. Šioje serijoje gražiausiomis spalvomis spindėjo Mindaugas Girdžiūnas. 28-erių gynėjas serijos Utenos klubu rinkdavo po 20 taškų, atlikdavo 4 rezultatyvius perdavimus ir 2 iš 3 rungtynių surinko net 31 naudingumo balą. Tai yra krepšininko karjeros rekordas. To su kaupu užteko, kad Mindaugas Girdžiūnas būtų pripažintas geriausiu LKL ketvirtfinalių serijos žaidėju. Patekti 5 kartą iš eilės tarp geriausių 4 lygos komandų smagu, tačiau Neptūno tikslai tuo neapsiriboja. Jau šeštadienį Dainiaus Adomaičio auklėtiniai Kaune pradės pusfinalio seriją 4 pergalių su daugkartiniu šalies čempionu Eurolygoje žibėjusiu Žalgiriu. Antrosios serijos rungtynės vyks antradienį Klaipėdoje, jų pradžia 18 valandą, o bilietus jas platina bilietai.lt. Į Kauną serija grįš gegužės 19 dieną. Jeigu prireiks, ketvirtosios ir penktosios rungtynės atitinkamai vyks gegužės 22 dieną Klaipėdoje ir gegužės 24 dieną Kaune. Radio laidos Aš už Klaipėdą kalbinti Mindaugas Girdžiūnas ir Modestas Paulauskas vieningai teigia, jog ypač didelę reikšmę šioje serijoje turės pirmosios rungtynės Kaune. Interviu metu Mindaugas Girdžiūnas ne tik pasidalijo mintimis apie galimą serijos eigą ir gerą savo žaidimą, bet ir papasakojo savo įspūdžius ir išmoktas pamokas žaidžiant kartu su Neptūno žaidėju Danieliu Ewingu. Radio laida Aš už Klaipėdą. Taigi, Mindaugai, ar jau prasidėjo pasiruošimas būtent rungtynėms su Žalgiriu? Nu, po truputėlį, aišku, ruošiamės, jau žiūrinėjom taktikėlę, bet ne taip intensyviai daugiau antroje savaitės pusėje, tai ruošiamės. Na, šį sezoną jau laimėjote vieną kartą prie Žalgirį, taškas į tašką rungtynės ir Klaipėdoje, vadinasi, tų šansų yra laimėti prie Žalgirį? Na, tai aišku, visada yra šansų, aišku, gaila, kad neturim pranašumo salės, kas būtų mums labai didelis prizas, bet žinom, Žalgiris yra Žalgiris. Na, tai aišku, jeigu pavyktų kažkaip mums tas varžybos pačias pirmas paimti, tai aišku, visa serija jau, kaip sakyt, būtų mūsų pusėje, bet manau, jie puikiai irgi tą supranta, kad jie negali pralošti nuo varžybų. Nebūtų lengva. Ar būtų galima įsivaizduoti kažkokį scenarių, pagal kurį Neptūnas gali prie Žalgirį ne tik vieną kartą laimėti, o visus tris, visą seriją? Tai jeigu mes žinotumėm tą scenarių, tai visada būtų labai lengva. Tai dabar sakau, tiesiog negalvojame apie visą seriją, tiesiog galvojame apie ateinančias vienas varžybas, kai bus žiūrėsim. Žaisim Kaune, žiūrėsim į kitas varžybas. Tai nereikia galvoti apie visą seriją. Na, o kalbant apie jūsų žaidimą konkrečiai, tai labai buvo jums gera serija praėjusi su Utenos Juventus klubu. Ir savo tą žaidimą pakėlėte į aukštą lygį būtent tada, kai to reikėjo komandai labiausiai. Tai toks ir buvo planas? Na, tokio plano nebuvo, bet aš džiaugiuosi, kad tas geras žaidimas atėjo pačiu laiku. Ir mano geras žaidimas sutapo su komandos geru žaidimu, tai čia yra smagiausia. Na, kiek laisvės puolime, sakykime, jums suteikia Neptūno treneris Dainius Adomaitis? Nu, tikrai, aš asmeniškai gaunu tikrai didelį pasitikėjimą iš trenerio ir tai reikia tą išnaudoti. Kas, manau, dabar šitoje ketvirtfinalyje, tai man gan neblogai sekė. Na, praėjusį sezoną buvote užsiminęs, kad daug ko išmokote iš Danielio Ewingo. Kaip vyksta viskas šiais metais? Na, taip, aišku, tai. Žaidėjas su tokio patirtim, klausau kiekvieną dieną patarimų iš tokio žaidėjo, matau, mokausi žaisti krepšinį, kur, aišku, jis matęs daug aukšto lygio krepšinio, tai kiekvieną kartą stengiasi pasimti geriausius dalykus, tai aš manau, kad tikrai didelė įtaka daro, tai apskritai Neptūno komandai. Na taip.
Ir kalbant apie jo žaidimą, tai kol kas galbūt jis nėra toks ir lyderis, koks buvo pernai, tačiau taip pat galbūt jau laukia ir tos va savo progos, kuri gali būti arba su Žalgiriu, arba dar vėliau, ar ne? Tai be abejo, tai nebūtinai čia turi kažkas tenai taškuose atsispindėti, tai daug jisai ir kitų dalykų daro. Tai sakau, manau tikrai tai žais gerai ir jis nežaidė blogai, jis žaidžia labai gerai. Na, Žalgiris pasirinko ruošti serijai su jumis būdamas prie jūsų. Pasiruošimo stovykla vyks Palangoje, kiek buvo skelbta. Kaip jūs ruošitės serijai? Galbūt taip pat vykdomos bus pratybos ne tik salėje? Na, ne, mes per daug nieko nekeičiam. Turim savo trenerį, savo planą yra sudėlioję. Tai mes ruošimės įprastų režimų. O Žalgiris tai čia jie kiekvienais metais važiuoja, nieko čia stebuklingo. Na ir galbūt paskutinis klausimas, Neptūne esate jau pakankamai seniai, kaip per tą laikotarpį pasikeitė klubo organizacija? Nu tai aš manau akivaizdžiai matau, kad viskas gerai, nu atėjau pirmą sezoną, net žaidėm ne arenui, žaidėm savo senoj salėj, tai dabar žaidžiam puikioje arenoje, viskas yra pakilę į kitą lygį, tai sakau, kartus metus teko ir net Eurolygui pažaisti, ir Eurocup'e, ir sakau, daug aukšto lygio varžybų, matyt, smagu, ir pastarėjai čia keli metai, tai tikrai labai nepilnų geri, ir medaliai, ir Eurolygui buvo geri rezultatai. Svarbiausia, kad viskas eitų taip toliau ir kiltų aukštį. Radio laida, aš už Klaipėdą. Modestas Paulauskas gimė Kretingoje, tačiau ten, kaip teigia jis pats, praleido vos kelias dienas. Todėl jį drąsiai galima vadinti tikru klaipėdiečiu. Krepšinio paslapčių vienas tituluočiausių visų laikų krepšininkų mokėsi pas trenerį Vladą Knašių, kurio garbei vėliau Klaipėdos krepšinio mokykla ir buvo pavadinta. Olimpinis čempionas yra pasakęs, kad būtent Klaipėda jį išugdė krepšininkų. Būdamas vos 17, 1962, jis su tuometiniu Klaipėdos maisto klubu laimėjo Lietuvos čempiono titulą. Interviu radio laidai Aš už Klaipėdą Modestas Paulauskas kalbėjo apie dabartinės krepšinio aktualijas, pasidžiaugė Klaipėdos klubo progresu ir papasakojo apie vietas, kuriuose visada apsilanko sugrįžęs į savo į miestą. Pradėkime galbūt nuo to, kokį įspūdį palieka šiuo metu Žalgiris ir Neptūnas ir su kokiamis sportinėmis formomis šios komandos pasitinka pusfinalio serija. Lukas. Atėjo laikas, sakant, keturios komandos, visos keturios garbingos, pačias turbūt reikia pasakyti iš tikrųjų garbingiausios, nes pateko su aiškia persvaro po 3-0, visi laimėjo ketvirtfinalį ir ypatingai šita, sakant, pora, Žalgiris, Neptūnas, aš manau, kad ir ta antra pora bus įtempta, garbinga kova ir aš manau, kad spėliot čia per daug, žinot, kaip sakant, yra per daug sunku apie abi komandos nusipelno pagyrimų, labai gerus sezonus žaidė, gerą sezoną žaidė ir Neptūnas, ir Žalgiris. Taip kad bus įdomi, aštri kova. Kaip sakant, Žalgiris, aišku, turi aukštesnę patirtį, aukštesnį reitingai jos yra ir Eurolygoje, ir Europoje, ir taip toliau. Na, ar būtų galima įsivaizduoti scenarių, pagal kurį Neptūnas prie Žalgirį laimėtų netgi 3 kartus? Nu, matot, man atrodo, kad labai svarbus bus pirmos rungtynės Kaune ir antros rungtynės Klaipėda. Ir kažkaip taip po tų 2 rungtynių, čia negalima dabar, absoliučiai negalima atsižvelgti, daleiskim, į sezono rungtynės, kaip LKL sezono metu Žalgirį žaidė su Neptūnu ir ypatingai paskutinės rungtynės čia Kaune. Čia visai bus kito, kaip sakant, lygio varžybos ir kito lygio įtampa. Ir labai priklausys svarbu nuo pirmų rungtynių, ko nesakau, ir antrų netu, ne tada po 2 rungtynių galima būtų jau tada ir pilio tokia diagnozė gilesnė. Man atrodo, kad Neptūnas ypatingai šiandien yra šitoj, kaip čia pasakyti, finišo tiesioji labai yra gera sportinė forma, gerus rezultatus rodo metimuose iš perimetro. Labai daug lems jų metimai ir priešininkų komandos gynyba. Na, pats jūs daug metų žaidėte Žalgirį, tačiau jūsų visa vaikystė ir paauglystė prabėgo Klaipėdoje. Kaip ši serija jums žiūrėsis ir galbūt kurio komandą labiau palaikysite? Gal sunku man atvirai pasakyti, dušė vienur, dušė kitoj pusėje ir taip toliau. Tiek, kad su paskutiniu metu esu žalgirietis ir visas mano, kaip žinant,
paskutinių 50 metų, 55 metų, kaip sakant, visas dėmesys visas buvo Žalgiriai. Pasisakom tada už gražų krepšinį, už gražias rungtynės ir tegu laimi stipriausias. Na, jūs žaidėte lengvojo krašto pozicijoje. Šiuo metu Neptūne ir Žalgiryje taip pat tokie krepšininkai yra aiškiai išreikšti, tai yra lietuviai. Žalgiryje Edgaras Ulanovas, Neptūne Arnas Butkevičius. Kaip galima vertinti jų žaidimą ir įtaką komandos žaidimui? Aš manyčiau, kad paskutinį metų po traumų, po didelių sunkių, kaip sakant, traumų, po tokio sunkaus sezono Butkevičius yra atgavęs savo sportinę formą, gal dar jisgi nėra toj pačiai aukščiausiai, tačiau jisai gali pridaryti labai daug nemalonumų ir komanda kaip ir Ulanovas Žalgiryje ir Butkevičius Neptūne yra labai aukštai yra reitinguojami, jie užima aukštas pozicijas, yra vieni iš tokių, galbūt ne tai, kad jie yra geriausiai ten žaidėjai, bet yra vieni iš to, tie, kur smogiamoji, kurie yra rezultatyviai žaidžia, būtų labai naudingi komandai žaidėjai. Turėjote progos daug metų sekti tiek Žalgirio žaidimą, tiek pačios organizacijos veiklą, tą patį galime pasakyti ir apie Neptūno organizaciją. Kaip viskas keitis ir galbūt kalbant net ne apie patį žaidimą, o apie bendrą dalyką, sakykime. Aš norėčiau pasakyti, kai jūs gerai pasakot paskutinį žodį apie bendrą dalyką, apie visą infrastruktūrą. Aš manau, kad visi klubai ir ypatingai norėčiau pabrėžti, kad ypatingai Žalgiris yra gerbiamas visoje Lietuvoje, jo visą infrastruktūrą, kaip yra klubo, kaip sakant, darbas, veikla. Ne tik tai aikštelė, bet ir jos vadinamose užkuliuose. Aš manyčiau, kad tai ryškiai yra ir Neptūne, tas pats tai priklauso ir nuo to priklauso ir komandos žaidimas. Aš nežinau, tolėskim, kas darosi Neptūno viduje komandoje, tarp žaidėjų, trenerių kontaktai su žaidėjais, bet iš jų žaidimo, iš komandos tokio bendro veido, matosi, kad Klaipėdos komanda Neptūnas yra, kiek teko lankytis, o Neptūno rungtynės, aš tikiuosi ir antradienį atvyk pažiūrėti, kiek tenka kalbėti su vadovybė Klaipėdos Neptūno valdybos nariais, taip toliau, man atrodo, kad darbas yra aukščiausiam lygiai pastatytas ir Neptūne. Taip kad ir linkiu, ir aišku, ir rezultatai patys rodo, kad Neptūnas paskutinį metą eina visą laiką prizinėse vietose, tai pastoviai prizinėse vietose, tai ir yra. Tai yra aukšto lygio rezultatas, aukšto to vadovavimo rezultatas. Taip pat norėjau paklausti, kaip ir užsiminėte, ar tenka apsilankyti dažnai Klaipėdoje rungtynėse ir galbūt kalbant apie patį miestą, kurios vietos jums yra brangios būtent šiame mieste? Aš noriu pasakyti, kada tenka apsilankyti Klaipėdą su mielu noru. Apsilankau, ateinu paslapčia, ateinu į anksčiau vadinamas pirmos vidurinės, dabar kaip turbūt Vytauto didžiąją gimnaziją vadinasi, Kristijono Donelaičio vidurinė mokykla, čia kur prie geležinkelio stoties yra. Tai vat aš, ten mano namai, ten buvo, aš 17 metų toje mokykloje išgyvenau, tai aš vat kaip lyg tai paslapčiai niekam nieko nesakęs, o dažnai su žmona ir su sūnumu apsilankom, tai tyliai įeinam į mokyklos kiemą, pažiūriu į tą pačią krepšinę aikštelę, kurioje man teko visą vaikystę praleisti, patys krepšinio stovai buvo ir tos pačios krepšinio lentos. Tik gaila kartais pamatau nulaužtus lankus ir labai prižiūrima tą aikštelę. Bet su mielu noru atvažiuoju ir beveik visas turbūt, nu ne tai, kad visas, bet daugelį rungtynių atvykdavom su šeima stebėti į Žiūterio areną, žiūrėjau ir Europos taurės rungtynės ir svarbesnės LKL varžybos. Taip, labai malonu atvykti į Klaipėdą ir pajusti vėl tą šilumą jaunystės, vaikystės praleistą, kaip sakant, visą klimatą. Radio laida Aš už Klaipėdą. Šiam kartui tiek. Iki pasimatymo Švyturio arenoje. Būkite su Neptūnu ir socialiniuose tinkluose. Facebook, Instagram ir YouTube. Istoriją kuriame kartu. Radio laida Aš už Klaipėdą. Pokalbiai su Klaipėdos Neptūno žaidėjais ir treneriais. Istorijos herojais. Ryškiausiamis Klaipėdos krašto asmenybėmis. Ir tais, kurie visada yra su Neptūnu.